Aš kapitonas Lyzė iš Islandijos, kur gaminami Lyzė žuvų taukai. Sveika ir natūralu nugimim. Tikriausiai niekas nedrįs prieštarauti, jei pasakysiu, jog mums svarbiausia užauginti sveiką ir užgrūdintą vaiką. Šiandieną pasikalbėsime apie grūdinimą. Keliaukime į baseiną. Jei dar yra abejojančių jo nauda, tai po šio reportažo tikrai tokių nebeliks. Vis daugiau tėvelių vos gimusius kūdikius pradeda plukdyti voniose, o praėjus vos kelioms savaitėms po gimimo ieško šilto baseino, kur galėtų išmokyti nardyti. Ar teisingai jie elgiasi? Ar gali ką tik gimęs kūdikis plaukti ir nerti po vandeniu? Taip, turi tiesiog įgimtus refleksus plaukimą. Iki 3 mėnesių reikėtų ir pradėti eiti į baseiniuką. Pas mus tai nuo 3 mėnesių priemam, kuo anksčiau, tuo vaikas lengviau galės pradėti išmokti nardyti. Dabar mano vaikai jau dideli, bet kiekviena iš jų, kai buvo kūdikėliai, nuo 2 mėnesio nardžiau mažylių baseine. Buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip jie ten po vandeniu gali išbūti ir tikrai pasisekė ir čia tas vadovės pamokė. Ir nardėm ir atsimerkė, žiūrėjo, tai buvo tokia pramoga. Bet o mamai auginti vaikelį pirmus mėnesius yra gana nuobodu. Tai čia buvo mums tokios išvykos labai malonės ir gerai leidom laiką. Prieš pradedant lankyti baseiną, specialistai patarė ne tik pasitarti su šeimos gydytoju dėl vaiko sveikatos, bet ir įvertinti savąją. Tėveliai taip pat turėtų pasižiūrėti ir savo situaciją. Ar neturi kokių odos ligų, nes jau daugiausiai jų baseine būna kartu su kūdikiu. Tai lygos įvairios gali persiduoti ir per vandenį. Dažniausiai pažymėjimai baseina atsineša vaikutis, o tėveliai lieka kaip palidovai. Tai tėveliam būtų tikrai labai vertinga atkreipti dėmesį ir savo sveikatą. Tam, kad kūdikis vandenyje plaukiotų, būtų aktyvus, turi būti atitinkama vandens temperatūra – nuo 30 iki 33 laipsnių šilumos. Prie aukštesnės temperatūros kūdikis bus pasyvus ir tiesiog plūduruos. Po šilto baseino mažylį reiktų kuo greičiau apgaubti sausu rankšluosčiu ar halatu. Baseine vaikutis pripranta prie esančios baseino vandens temperatūros, kuri skiriasi nuo išorės temperatūros. Ir kadangi drėgnas kūnas labai greitai atiduoda šilumą, rekomenduojama tėveliams kuo greičiau vaikutį nusausinti. Į lauką, ypač šaltuoju metų laiku, po baseino skubėti nepatartina. Nors pasiryžusiems lankyti baseiną, didelių baimių tai nesukelia. Tai nieko, iki mašinos arti, tai parsinešim stipriau, nu, labiau aprengi ir viskas, šiltesnius rubelius. Nieko, išdžiovina gerai, tai normaliai. O kaip bus su dažnu mažyliu palydovų sloga? Yra nuomonių, kad baseine išsiplovus kvėpavimo takams jį gali pranykti. Sloga yra labai skirtingas susirgymas kūdikiui, vaikui ir suaugusiam žmogui. Aplamai į baseiną pradedantį sirgti kūdikį nerekomenduotina vesti. Jeigu vaikutis yra gero imuniteto, jeigu sloga yra nepūlinga, jeigu jinai nesukelia jam jokio diskomforto, galima bandyti, tačiau jeigu tėvai pastebi, kad bendra vaiko būklė šalia slogos yra šiek tiek pakitusi, geriau, manyčiau, pasisaugoti. Tuo tarpu, jeigu mažylis sveikas, o jūs norite smagiai praleisti laiką, net negalvodami keliaukite draugai į baseiną. Apie jo naudą drąsiai kalba tiek patys tėveliai, tiek medicinos atstovai. Pirmas dalykas – lavina raumenys. Visus judesius vaikučiui tai yra labai super. Tiesiog išsikrauna ir po to miega, jisai visas maistas gerai. Nu viskas tiesiog, viskas idealiai būna. Pramoga didžiausia. Matau, kiek daug džiaugsmo teikia, tai kaip galima neiti. Geriausia pradėti lankyti baseiną nuo 2 mėnesių, kol kūdikiai dar nepraradė reflekso plaukti. Bet tai nereiškia, kad vyresnių vaikų negalima išmokyti to paties. Tiesiog tėvai turi būti pasiruošę apsišarvuoti kantrybę bei atsikratyti visų baimių. Tuomet toks teškenimasis taps malonumu ne tik mažyliams, bet ir jų tėveliams.